Iš tiesų, seniausia medinė sinagoga Lietuvoje laikoma Pakruojo sinagoga išlikusi, bet čia tik iš išlikusiųjų tarpo. Jis datuojama 1801 metais, bent jau pirminė jos versija, ką turiu omeny sakydama pirminė versija, tai jog ta sinagoga buvo keletą kartų atstatyta, pristatyta, perstatyta, galime sakyti, dėl to, kad ją nuolat, kaip ir kitus medinius pastatus 19 amžiuje, niokojo gaisrai. Iki jos, žinoma, buvo ir kitų medinių sinagogų, tiesiog jos neišliko iki šių dienų. Ir iš esmės nėra atrasta ta pati pirmoji sinagoga, tačiau galima manyti, kad pirmosios medinės sinagogos tai ir yra pirmųjų žydų bendruomenių besikūrusių dabartinės Lietuvos teritorijoje ar tuometinėje LDK teritorijoje sinagogos, nes vis dėlto medis buvo prieinamiausia medžiaga statyboms. Jeigu mes žiūrėsim į bet kokios konfesijos sakralinių pastatų statybą, ar ne, tai dažniausiai mes skaitom raštuose pirma pastatyta, ne visai aišku data kartais, ar ne, medinį. Nu, tarkim, sinagoga, bažnyčia, dar kažkas, tai vėliau po gaisro arba dar kokio nors įvykio, arba dėl to, kad bendruomenė viena ar kita susirenka pinigų, atsiranda mūrinis pastatas. Kuriantis žydų bendruomenėm Lietuvos miesteliuose, kur pagrindinė statybinė medžiaga buvo mediena, kuri ir pigiausia ir lengviausiai prieinama, tai natūralu, kad būdavo statomos sinagogos iš medžio. Aišku, jos sėkmingai degdavo, kaip ir visi kiti pastatai, ir kelis kartus sudegus sinagogai po to bandydavo ieškoti žydų bendruomenė pinigų ir statydavo tą sinagogą jau mūrinę, kas būdavo daug brangiau. Žinoma, visuomet mūrinė sinagoga suvokta kaip geresnis variantas dėl to, kad ilgaamžiškesnis, ne taip paveikus minėtiems gaisrams, tačiau ir medinės sinagogos turėjo savo privalumų, ypatingai jos statytos mažesnės, jas lengviau buvo ir šildyti, nes buvo ir šildomų medinių sinagogų, ir nešildomų. Medis leidžia daryti kartais tam tikrus dalykus, kurių mūras neleidžia daryti, nes reikia turėti vis tiek, medis yra turinti seną tradiciją mumyse. Tai tiek vietinių meistrų, visai nesvarbu tautybės, ar ne, profesionalumo dėka galima buvo taip pamandravoti, kaip aš sakyčiau, ar ne, ir todėl tikriausiai grįžtant prie medinių sinagogų, tai manoma, kad Vilniaus didžioji sinagoga, tarkime, irgi buvo medinė. Datos nėra pilnai aiškios, čia reikėtų aiškintis, taip kiekvienas miestelis pasistatyti mūrinę sinagogą statėsi. Dabar kiek jų iš viso buvo? Sakoma, kad apie 100 daugiau, ar ne? Skaičius aš tikrai dabar negaliu medinių pasakyti. Mes turim išlikusių 17 ir tai yra unikalus atvejis Europoje. Nebūtų visai tikslingas sakyti, kad medinės sinagogos ar medinės sinagogų architektūra išskirtinė vien Lietuvai. Yra šiek tiek išlikusių medinių sinagogų ir Baltarusijos dabartinės teritorijoje, tačiau dabartinė Lietuva pasižymi daugiausiai išlikusių medinių sinagogų, tai yra tokia galbūt visos rytų Europos žydų architektūros specifika. Ir ko mes neturime, iš esmės vakarų Europoje arba pietinėje Europos dalyje, tai čia tas unikalumas mūsiškių sinagogų daugiausiai ir atsiskleidžia. Toks nutikimas, kuris mane paskatino atidžiau domėtis, įvyko Kulautuvoje, mažame Lietuvos miestelyje, kada ardant mūrinį pastatą, vietos žmonės pamatė sinagogą. Ji tiesiog iškilo kaip toks stebuklas. Ir taip ir atrodė. Iš tiesų tai buvo toks labai netikėtas įspūdis. Ir čia aš gavau žinę ir kvietimą pasižiūrėti tos medinės sinagogos. Aišku, jos būklė buvo labai prasta. Įsaugoti jos jau nebuvo įmanoma. Kiek žinau, muziejus išsivežė dalį sienos. Na, jį buvo jau pakankamai suniokota rekonstrukcijų, to buvusio apmūrėjimo, bet kada buvo pradėtos ardyti plytos ir išlindo tas medinis fasadas, tai atrodė tikrai labai spūdingai. Visoji Lytės teritorijoje buvo statomos medinės sinagogos. Klausimas, kuriuose valstybėse jos labiau suniokotos arba iš viso suniokotos, o kur jos yra daugiau išlikę. Tai Lietuvoje dabar Lietuva tapo tarsi fenomenų tų
kiekio, išlikusių medinių sinagogų kiekio vien dėl to, kad ir kokioj prastoj būklėj, kad ir tvartų, kad ir kuom, bet daug, keliolika tų sinagogų ar 17, man rodos, yra išlikę. Ir kitose šalyse, pavyzdžiui, Ukrainoje nėra tokių išlikę, arba Baltarusijoje yra viena kita suniokotos, perstatytos ir nieko gero ten jau nepamatysi. Na, pirmiausia, tai aš tikrai akivaizdžiai supratau, kad mes turim tokį išskirtinį paveldą, nes Lietuvoje yra išlikęs didžiausias medinių sinagogų skaičius ir kalbant su žmonėmis, pasakojant jiems, tai tampa dažnai pagrindiniu argumentu, kviečiant juos aplankyti, domėtis ir juos tas tikrai labai sudomina. Pačią tai labai inspiravo tęsti kūrybinius ieškojimus augalų atminties tema. Ir tai buvo toks, sakykime, didelis labai impulsas augalų atminties ciklui, kurį aš kuriu jau keletą metų. Tai, kad jos tapo tokia inspiracija, kad nuo to viskas prasidėjo ir vėliau atėjo daug istorijų į šį ciklą. Ir botaniko Jakubo Movšovičiaus atvejis ir vaikai kaip kultūrinis augalas gėlė atsiskleidė tai šitam pasakojime. Tai, na, žodžiu, vis tiek visą tai atėjo per medinės sinagogas, per tą medį. Ir tas šaknis, na, kurių mes kažkaip tai iki šiol tarsi nebuvom tiek įsisavinę, na, supratę. Nu, mes iš tikrųjų esame ta unikali, nedidelė valstybė, kuri savo teritorijoje turi palyginti tokį didelį skaičių medinių sinagogų. Nes važiuosite į Polyną, važiuosite į Tel Avivo universitetą, pamatysite modelius, pamatysite atskiras dalis, lubas, sienų fragmentus, dekoro, ar ne, žvakidas, dar kažkokius dalykus, bet iš tikrųjų mes turime dar fiziškai, turime pastatus ir man atrodo yra labai svarbu juos įsaugoti. Jeigu kalbėsime apie vietos specifiką ir lyginsime vietos kontekstus, tai medinės sinagogos nėra kažkuo ypatingos vietiniame kontekste. Buvo daugybė kitų religijų, konfesijų, maldos namų, kurie taip pat statyti mediniai. Tai žydai čia niekaip neįsiskyrė. Tačiau žydų diasporos kontekste mes matome tą skirtumą Lietuvoje. Medinė sinagoga nedideliame, tarkime, štetle, jinai labai įsivietinus yra, įsišaknyjus tokia ir labai, labai organiškai atrodo su aplinka, su tais aikštėjai ar ne plytiniais keliais namais ir tais pabirusiais medinukais ir ten, pavyzdžiui, kokia, nu, man tai suteikia labai daug tokio pajautimo skonio, nes jo nedaug likę. Kartais jie sunku atpažinti ir išskirti iš visų esančių namų, nes jos labai įsilieja į tą bendrą peizažą. Aišku, kai jau žinai, tai gali ten ir pagal langus ir įėjimą ir visą tai pasakyti, kad tai vis tik tai netipinis namas yra, bet visumoje, ypač tos mažesnės, tos, kurios liko kaip tokie nedideli objektai, jos tikrai labai įsilieja į bendrą tą tokį, na, kraštovaizdį ir architektūrą bendrą medinių namų. Na, žydų bendruomenė Lietuvoje gyvendama, aišku, jinai tam tikrą prasme gyveno ir atskirtą tokį religinį gyvenimą, ne, nu, atsietą nuo krikščionių, ne, nuo katalikų, bet niekaip negali nesijausti įtakos tos aplinkos, tos gamtos, tos architektūros, kurie aplinkui, kurioje tie žydai gimė ir augo ir matė aplink save, visa tai turėjo įtaką architektūrai sinagogų statomų ir ta tokia šilta, minkšta kaimo architektūra kaip tik ir sudaro tą tokį daugiau tokį humanišką tos sinagogos interjerą, tokį labai mielą, kurį norisi tarsi glostyti. Net ir dabar, kai ateini tas restauruotas sinagogas, tai norisi, man tai visad norisi tarsi paglostyti, paliesti tas sienas, nes visa tai labai tokiu persmelkta tokia šiluma, tokia meilė. Ir kažkokiu būdu tos medinės sinagogos, jos tikrai turi išskirtinę aurą. Aš nesakau, kad neturi jos mūrinės, bet medinės jos, matyti, yra arčiau tos pačios gamtinės kultūros, apskritai arčiau kaimo kultūros. Ir,
Ir jos tikrai taip labai, labai tokios, na, manau, artimos ir vietiniam žmonėms. Nebuvo taip, kad būtinai sinagogas, ypatingai jeigu jau kalbėsim apie 20-o amžiaus pradžią, statytų žydai, jeigu sinagoga, o katalikas stato katalikų maldos namus ir atitinkamai. Tai nebuvo kažkokių tokių tendencijų, dažnai maldos namus statydavo ir katalikų, ir žydų, ir tų pačių krikščionių ortodoksų, galėjo statyti tie patys asmenys, arba bent jau architektai buvo tie patys, kurie projektuodavo. Ir šioje vietoje tai nėra nieko kažkokio labai keisto, mes turime ir Vilniaus didžiosios sinagogos pavyzdį, kuris galbūt toks visiems labiausiai žinomas, prie kurio prisidėjo ir Glaubicas, kuris žinomas labiau kaip Vilniaus toks baroko visas atstovas, to pačiu jis yra susijęs ir su didžiosios sinagogos architektūra. Kai mes einame į šaknis, nesvarbu kokios tautos, mes pradedame nebeatskirti, ar čia yra lietuvių, ar čia yra žydų, ar čia yra baltarusių, ar čia rusiškas namas su drožiniais kažkokiais, nes tas pats meistras galėjo pamatyti kažkokius tai nėrinius ant namo pakopijuoti, nes jam buvo labai įdomu save išbandyti. Tai aš manau, kad jeigu iš tos sinagogos būtų išlikę, tai mes turėtume ne tik žydišką paveldą, bet va tą koreliaciją, bendradarbiavimo momentą, kaip tie meistrai, ar ne, dirbo kartu arba mokėsi vieni iš kitų ir kokia meistrystė panaudota ir kaip sklido visi, va, pavyzdžiui, mada kaip sklido, tarkim, ar ne? Nuo 1830 metų sinagogos pasidaro truputėlį mažiau tokios įdomus. Atsiranda galbūt daugiau pinigų, bet sprendimas keičiasi. Iki to jos dar įdomesnės yra. Jos turi baroko bruožų, jos turi klasicizmo bruožų, ar ne? Mes šnekame apie 17 amžių, 18 amžių. Tai yra tai, ką jie paėmė. Ir jie nebijojo savo, kaip ir lietuviškose bažnyčiose, nebijojo daryti medinių kolonų, puskolonių. Aišku, jeigu mes kalbame apie tas mažesnės medinės sinagogas miesteliuose, tai jų architektai nebuvo tokie garsūs ir dažniausiai daug sudėtingiau yra juos atsekti, bet mes suprantame, kad tai buvo vėlgi tos pačios terpės žmonės, tai irgi atsikartojančios tos tendencijos, kurios tiesiog turėjo atliepti bendruomenės poreikį pagal dydį ir tuo pačiu atliepti tą draudimą žydams įsiskirti su savo maldos namais. Tai yra, kad maldos namai žydų visada turėjo būti šiek tiek kuklesni, mažesni, ne taip matytis, kaip būtent bažnyčios. Iš tiesų, šiandien labai sudėtinga tai padaryti, identifikuoti sinagogas, ypatingai medinės, kurios buvo iki antrojo pasaulinio karo Lietuvos teritorijoje, dėl to, kad sovietmečiu jos buvo smarkiai keistos. Keista jų ne tik padėtis, keista priklausomybė, tai yra jos naudotos, žinoma, nereliginiams tikslams, naudotos dažniausiai kaip įvairūs sandėliai, geriausio atveju kažkokios kultūros institucijos, kultūros namai vietos bendruomenių. Nu, nustepsit ar ne, bet iš tiesų labai daug žmonių jau žino apie medinės sinagogas. Jau mano patirtį tikrai taip, na, retai atsitinka, kad žmogus nusteptų arba kad tai būtų labai netikėta, arba bent jau, na, gal nežino tikslaus skaičius, bet bent jau girdėjo. Bet mano pristatymuose yra taip, kad tos, na, ant jų augančios kerpės ar tų kerpių fotografijos yra labai smarkiai išdidintos, o sinagogos yra atvirkščiai, jos yra, na, labai, na, sumažintos iki tos kerpės dydžio. Aš tiesiog tos mastelius du sukeičiu vietomis. Tikrinau, ar tai yra saugoma kerpė, ar tai yra ta kerpė, kur yra šita į raudonąją knygą. Ir galvoju apie tai, kad mes saugome kerpės, augalus, bet nesaugome sinagogų. Aš vakar mačiau antraštę, kad medinės Lietuvos sinagogos kai kada primena tvartus. Nu, tokia tiesiog antraštė tokia. Tai taip, po to, kas joms nutiko, jos tikrai primena tvartus, nes iš jų buvo padaryta kaip ir iš visų, ar ne, kažkokį tai saugyklos, džiovyklos, kas tik tai nori, ir jos paverstos. Be jokios abejonės, lygiai pačios architektūrinės raiškos, jie yra labai skirtingi. Jeigu viena bendruomenė, kaip pavyzdžiui, mes pasimsime Pakruojo sinagogą su tokių dviejų ar ne sluoksnių, keturšlaičių stogų. Beje, sinagoga medinė ir turi tą dalyką, kad turi tokį stogo tūrį, mes esam šnekę, ar ne, kai važinėjom po Lantos, Kurklių sinagogas, tūrė jie labai išskiria sinagogas, nu ir netvartas tenai. O jeigu tu paskui uždėjai šiferį, sunaikinai tūrį, užmūrėjai arkas, nu tai tikrai kaip tvartas atrodo. Mes turime
tą suvokimą, jog maldos namai, bent jau katalikiškoje kultūroje yra suvokiama, kad jie turi būti tokie išskirtiniai, labai gražiai dekoruoti, matytis, įsiskirti tiek architektūriškai, tiek ir iš eksteriero puošybos. Žydų tradicijoje to nėra. Žinoma, ilgainiui išsivysto tokios tendencijos, ypatingai diasporoje, jog norima puošti maldos namus, vis dėlto, nors jie ir nelaikomi tą šventą vietą, jie laikomi vieta svarbia bendruomenė. Ir tas toks didžiausias paradoksas šiandien, kai mes važinėdami po Lietuvą, po Lietuvos įvairius ir mažesnius miestelius, mes tas sinagogas galbūt ir matome, ir ne tik medinės, ir mūrinės, bet mes jų neatpažįstame, nes jos atrodo per paprastos tai įprastai katalikiškai akiai, galime sakyti. Ir paradoksas čia tame, jog patys katalikai visą žydų gyvenimo šiose teritorijose laikotarpį, iš esmės iki pat antrojo pasaulinio karo, draudė žydams statyti sinagogas, kurios išsiskirtų, kurios būtų didesnės negu krikščionių maldos namai ypatingai. Tai čia tas draudimas egzistavo nuolat ir iš esmės dėl to mes šiandien tai paradoksaliai jų ir nebeatpažįstame arba nebesuvokiame kaip tokių religinės vietos ar maldos namų. Na, aš sakyčiau, kad šiandienai gal jau tos visos tikrosios buvęs sinagogos yra identifikuotos medinės. Ne tai, kad mes čia dabar galime eiti per kokią gyvenvietę ir atrasti naują neidentifikuotą sinagogą. Nors gal, nežinau, daug būna gyvenime siurprizų, bet aš manau, kad jos jau yra identifikuotos. Aišku, tie atpažinimo elementai vis tik egzistuoja. Tai visų pirma, yra tradiciškai sinagogos turėtų turėti 12 langų. 12 langų tų privalomų. Jie galėjo būti arkiniai, jie galėjo pusapskričiai. Čia jau bet 12, ar ne? Čia 12 Izraelio genčių. Ar ne? Dabar puošyba. Puošyba vis tiek jinai medinėse sinagogose tai tikriausiai tas dekoras vis tik koncentruojasi viduje, ar ne? Ir tas pašniausias dalykas tai dažniausias stogo tūris, ar ne, būdo. Ir man čia vat sinagogos yra labai įdomios. Kuogi sinagogos gali priminti vietos lietuvių architektūrinius statinius, tai vėlgi mes daugiausia galime galbūt įvertinti per puošybos tam tikrus elementus, ypatingai raižinius, kurie atsiranda kaip sinagogos tiek interjero, tiek eksterjero dekoro dalis. Ir tie raižiniai vėlgi jie yra gana tokių abstrakčių formų, nėra tiksliai kažkas vaizduojama ar atvaizduojama, nebent kažkokie augaliniai motyvai egzistuoja. Augaliniai motyvai labai būdingi ir lietuviškai, tai galime sakyti etniniai, taip ją įvardinsime architektūrai. Nėra išlikusių tų puošniausių sinagogų su gražiausiais mediniais raižiniais, bet jos užtat išlikę nuotraukose, išlikę Bagdonavičiaus piešiniuose, jos nepaneigiamai buvo. Ir po to jau, kai degant tom ir puošniom sinagogom ir gyvenimui tarsi paprastėjant jau 19 amžiuje, tai sinagogų pastatai jie labai labai supaprastėjo. Nu, matyt, ir pažiūro žmonių paprastėjo. Ta prasme, kad nebereikia jau ten kažkokių labai, labai puošnaus pastato, kuriame turėtum melstis Dievui. Ir dėl to iš 19 amžiaus ir pabaigos ir 20 amžiaus tarpukario sinagogų, tai kai kurios tikrai nesiskiria beveik nuo gyvenamų namų, jos atrodo kaip, nu, kaip kokia gryčia, ką žinau. Kas pas žydus, aišku, yra šiek tiek kitaip suvokiama, kadangi judaizmo tradicijoje puošyba, bet kokių maldos namų ar maldos reliktų, ir yra dominuojanti augaliniais motyvais, nes negalima naudoti nei žmogaus atvaizdo, nerekomenduojami ir gyvūnų atvaizdai, nebent jie būtų kažkaip perteikti neįprastai, mitologizuotai, bibliniai tam tikri siužetai, taip, tai atsiranda tie gyvūnų atvaizdai, bet iš esmės yra ta orientacija į augalinius motyvus, tai mes tą matome ir interjere, ir eksterjere, ir sinagogų, medinių ypatingai, na ir čia tokia sąsaja su tais lietuviškais elementais galima matyti. Žmonių veidų ir figūrų sinagogose niekas nevaizdavo, kadangi tai prieštarauja judaizmo kanonams, bet visi tie žvėreliai ir vat, gražiausiai, aišku, matosi dabar nesenai atrestauruotoj Pakruojo sinagogoj, kur ir vištytės, ir ožiukai, ir visi ten tie žvėriukai nuostabiai įamžinti, tarsi visa kaimo aplinka ir įamžinta, kas sudarė žydo lygiai taip pat kaip ir lietuvio tą kasdienybę, aplinką, gyvenimą.
interjeras dažniausia sinagogos yra augaliniai motyvai, gyvūnų motyvai, ar ne, ten žmogaus nėra. Pakruojo sinagogo net traukinys važiuojantis yra. Nu, sugalvok tu man ant sinagogos lubų traukinį dabar ištapyti, ar ne? Ten turėtų būti fazanas, liūtas, čia rankos ir dar kažkokį dalyką, ar ne? O čia tu. Ir man tas, nu, mane visiškai pribloškė, nes toks truputėlį multikas ir tuo pačiu rimtumo ir labai grožio daug yra. Tai va tiesiog to žmogiškumo labai daug atsiranda. Kaip tie žmonės gyveno, kuo jie gyveno ir ką jie darė. Aišku, kiekvienoje sinagogoje privalo būti būtini elementai, tai yra Aron Kodešas, tai Tora turi būti nematoma paslėpta spintoje nuo svetimų akių, nes jeigu ją, reiškia, pasižiūri koksai nesusijęs su maldom žmogus, tai jau jinai yra netinkama melstis. Tai buvo tos Toros spintos, Aron Kodešai, jie dažniausiai būdavo puošiami raižiniais. Jeigu žiūrint ypač ankstesnėse sinagogose, ankstesnių amžių, tai būdavo iš vis nepaprastai puošiniais raižiniais išpošta. Na, taip pat yra kiti elementai, aišku, antras pagrindinis yra bima, kur stovintis rabinas skaito šventraštį. Tai tarsi turėklo aptverta tokia pakyla centre, nuo kurios šventikas kalbasi su Dievu kartu su visa bendruomenė. Tai šitie du elementai jie būtini. Na ir žinoma, moterų atskirimas nuo vyrų. Beveik visos medinės sinagogos buvo tradiciškai tiek vyrų, tiek moterų sinagogos. Tai reiškia, kad egzistavo moterų balkonas, kuriame moteris meldžiasi. Tai vėlgi, jeigu mes žiūrime pastato vidų, mes galime matyti tą atskirą erdvę. Ir kai kurios sinagogos turėdavo netgi atskirą įėjimą, būtent į moterų balkoną, kad moteris neturėtų eiti pro tas pačias bendras duris, kaip vyrai eina į bendrąją pamaldų erdvę pirmame aukšte. Tai moteris eidavo atskiro įėjimu ir vėlgi ieškodami to įėjimo atskiro į balkoną, mes galime pažinti, ieškoti ir sinagogą. Tai šitie dalykai jie buvo visose sinagogose, ar jos buvo labai puošnios, ar visiškai kuklios. Iš tikrųjų, medinės sinagogos Lietuvoje turėjo savo raidą lygia grečia visos architektūros raidai, visų stilių. Tai jeigu pradžioj, ten pačioj pradžioj žydų bendruomenėmis įkūrus gal buvo ir visiškai paprasti tie pastatėliai sinagogų, bet po to turtėjant bendruomenėm ir atsirandant jiem visiem architektūriniam stiliam, kaip renesansas, kaip barokas, tai visi šitie stilių atgarsiai ir architektūros stilių atgarsiai jie yra matomi tose įamžintose sinagogose, kurios buvo nepaprastai puošnios, nepaprastai gražios. Iš tiesų, medinės sinagogos buvo įvairios. Tikrai negalime sakyti, kad jos tradiciškai būtų mažesnės statytos nei mūrinės, arba atvirkščiai, kad būtų kažkoks nusistatymas statyti tik mažas medinės sinagogas. Būta įvairių, dėja išlikusios yra daugiausia mažo tipo medinės sinagogos. Ir man tik džiugu tie, kad gal prieš 15 metų, matant, kaip kiekvienais metais po šalčių vėjų mūsų rudenų ir pavasarių viskas yra, griūna ir krenta, tai galim, jeigu pozityvą išlaikyti, šiandien tik džiaugtis, kad šitos sinagogos įgavo nuo jos gyvybės, o kai kurios visiškai atgyjo. Savaime suprantama, kad tai yra vertybė, bet panašu, kad ne visiems tai savaime suprantama. Ir tada gal yra svarbu vis dėlto tą pavyzdį rodyti ir apie tai kalbėti. Kitas dalykas, aišku, kaip tas sinagogas įveiklinti šiandien. Vis tik tai yra gana sudėtinga, nes turi būti tam atsidavę žmonės, nuolat jas kažkaip taip tarnaujantis. O tuose mažose miesteliuose kartais, tai, na, manau, yra tokia gana kebli situacija. Toks labai praktinis žmonių požiūris į medinės sinagogas regionuose, jis, aišku, yra suprantamas dėl to, kad žmonės nori kurti naujas gyvenamąsias erdves, jie nebemato galbūt kartais prasmės tų senojo paveldo, tačiau mes turime jau nemažai tų gerųjų vadinamųjų pavyzdžių, kuomet sinagogos yra įveiklinamos arba jos yra renovuojamos, sutvarkomos ir kažkas jose vyksta. Tas kažkas tai dažniausiai įvairiausi kultūriniai renginiai. Sinagoga tampa tokia vietos bendruomenių, mažų bendruomenių kultūros vieta. Tai tokios sinagogos, jeigu jos negali būti maldos namais, aš manau, kad pirmas aspektas, kuris turi būti išsaugotas, visgi prisiminimas
ir labai aiškiai pasakyta, kad tai buvo sinagoga. Toliau, ką mes galim daryti, tai tikriausiai prikelti kažkokioms reikmėms ir konkrečioje vietoje kokios tos reikmės. Jeigu tai yra kultūros centras, kuris yra reikalingas, ar ne, lai tai būna kultūros centras, jeigu jis funkcionuos, jeigu taip galima būtų pažiūrėti. Jeigu miestelis neturi bibliotekos, lai tai būna biblioteka. Tai aš manau, kad čia yra kiekviena vieta su savo specifika, kuri gali pagalvoti, ko labiausiai jiems reikia, tartis, kad ir su žydų bendruomenė, saugoti atminimą tuo pačiu, gerbiant jį, bet gyvenant čia ir dabar su savo dalykais ir taip toliau. Ir mane iš tikrųjų skaudina kaip kuri sinagogų patirtis, tarkim, todėl, kad tai yra padaromas kultūros centras, nesuvokiant, kad tai visgi buvo maldos namai ir reikia išlaikyti tam tikrus aspektus. Na, svarbu gal ne tiek, kas bus su jomis, na, taip, ar ten bus kažkokia veikla nesusijusi su malda ar sakralumu, ar ten bus parodų erdvė, ar tai bus bendruomenės namai, bet svarbu, kad liktų žinia, jog mes esame medinėje sinagogoje. Jo, kad ta žinia kažkaip nepasimestų sienose. Kad na, tos sienos, tos medinės sienos ir grindys ir lubos ir tai, ką mes ten matome, jos mena istoriją, kad tai pasakoja, kad yra pasakojimas tose sienose, kad jisai na, gali būti gyvas ir svarbus šiandien. Mane kas labiausia liūdina dėl šitų atrestauruotų sinagogų, aišku, labai smagu, kad jas restauruoja ir bus nepaprastai gerai, jeigu daugiau suspės atrestauruoti sinagogų prieš joms sugriūnant, tai vat ir Rozalimo ypatingai graži sinagoga. Tų sinagogų įveiklinimas, jisai nepasiekia savo tikslo. Už tai, kad iš vienos pusės teisingai sakote, kad žydų nebėra, vat, ir kas ten melsis, ir kam čia reikia. Bet iš kitos pusės, tai tos sinagogos, kai jos yra paverčiamos parodų salėm, gal su geriausiais ketinimais, bet jos neduoda tai sinagogai tarsi tapti svarbiu žydų istorijos ir kultūros pažinimo akcentu, vieta, kur šita visuomenė, kuri sako, kad jų nebėra ir kam čia reikia, jie ten ir turėtų susipažinti, tose sinagogose jie ir turėtų susipažinti su to regiono žydų bendruomenės kultūra, istorija. Tai visa tai reiktų tose sinagogose ir eksponuoti, sukurti pastovias ekspozicijas, kur galėtų lankytis rajono jaunimas pirmiausia, o gal ir ne tik jaunimas, ir pažinti tą kultūrą, kad ir pavėluotai, kad ir žydų jau neliko, bet kultūra tai buvo. Ir jinai padarė tam tikrą įtaką, ir Lietuvos kultūra jinai padarė didelę įtaką, ir ne tik virtuviai. Žydų paveldas kūrė vietos paveldą, kad tai nėra atskira dalis, kažkokia visiškai nepažini lietuviui ar atskira nuo lietuvio. Žinoma, lietuviai nėjo į sinagogas, mes tą puikiai suprantame. Tačiau jos visuomet buvo bendros miestelio erdvės dalis, kaip ir žydų bendruomenės, egzistavo nuolatiniai santykiai, nebūtinai visada pozityvus, įvairiausių tų santykių būta. Tačiau tai buvo bendro gyvenimo kartu kūrimas, kurį mes dažnai užmirštame ir galbūt nemažai iš to galima pasimokyti ir šiandien, kalbant apie sugyvenimą su kitais. Visuomenė, kiek ten besistengtum ją ugdyti, nežinau, gal tų pastangų tikrai per daug ir nebuvo įdėta, bet tas suvokimas, kad žydų kultūra yra Lietuvos kultūros dalis ir kad tai yra kultūra sava, o ne jų, kad visa šita tiek krikščionių katalikų kultūra, tiek žydų kultūra yra viena bendra Lietuvos kultūra neatskiriama ir kad jie reiktų didžiuotis ir džiaugtis ir domėtis. Šito nėra. Ir ta atskirtis sąmonėje, ypač vyresnės kartos sąmonėje, aš nežinau, manau, kad jau jinai nelabai ištrinama. Vis tik tai keičiasi žmonių ta žiūrėjimo perspektyva, kai atsiveria jiems istorija, kai ten staiga pamato vertybę ir tai tikrai labai daug ką keičia jų supratime. Ir ta, žinote, kažkokia tai niekam atrodo nebuvusi nereikalinga tokia lušnelė staiga pasidaro labai ypatinga ir vertinga ir dar
žiūrėk, žmonės ir pradeda labiau jie rūpintis ir pasakoja. Na, tai manau, kad tas žmonių įsitraukimas ir tas besikeičiantis žvilgsnis yra labai svarbi dalis, kurią sinagogos ir suburia aplink save. Reiktų neprarasti šito šanso visgi užauginti Lietuvoj šiuolaikiškesnę visuomenę su blaivesniu požiūriu ir žmonėm, kurie suvoktų, kad žydai lygiai taip pat kaip lietuviai kūrė Lietuvos istoriją ir nepaprastai daug prisidėjo prie šalies modernėjimo, prie civilizacijos plėtros Lietuvoje. Tai tos medinės sinagogos iš dalies gali būti ir kaip to priminimas, o iš kitos pusės vėlgi tai yra tam tikra pagarba vietos žydų bendruomenėms, kurios stipriai nukentėjo per antrąjį pasaulinį karą, didžioji dalis jų buvo išžudyta holokausto metu. Tai apie jų poreikį būti ir liudyti, aš apie to poreikio svarbą aš net neturiu net kelto klausimų, net abejo tuo, nes jokios abejonės nėra tame, kad tos sinagogos yra svarbios ir jas reikia kažkaip tai saugoti, o esant galimybę ir prikelt kažkaip antram gyvenimui. Tai negana to, kad mes neturim tų žmonių, tų vaikų, tų mokyklų, tos tradicijos testinumo, ar ne, tai dabar leisim dar paskutiniam ženklams išnykti. Tai čia ne vien tik apie žydų bendruomenę, bet apie tai, ką mes galvom apskritai apie savo praeitį ir kitus dalykus. Tai kai mes nustosim skirstyti į vieną ir kitą ir kai suprasime, kad tai yra bendras mūsų paveldas ir kad mums tai būtina išsaugoti tam, kad mes galėtume savo vaikams parodyti, tam, kad papasakot apie tą bendruomenę, ar ne, tada mes turėsime rezultatą. Ir čia reikia tokios politinės valios, o ne atsainumo ir antisemitinių pareiškimų. Tu niekad nežinai, kas gali nutikti ir kad jeigu tau nėra svarbu, tai dar nereiškia, kad žmonėm, kurie gyvens po tavęs, tai nėra svarbu. Na, tai yra labai vis dėlto svarbu prisiminti, kad ne dėl savęs mes kartais augom, bet yra labai neaiškios aplinkybės, kaip vėliau gali atsitikti ir kam galbūt vėliau jos bus labai svarbios. Tai mes, man atrodo, turim tą vis dėlto įsisavinti. Sugebėjimas, empatiškas pažiūrėjimas vietos žydų paveldą, kuomet nebėra vietinių žydų, kurie galėtų jį išsaugoti ir būtent sugebėjimas lietuvių prisijimti tą atsakomybę už šito paveldo išsaugojimą, kuris, kaip jau ir kalbėjome, yra gana unikalus Europos kontekste, yra toks, kuriuo mes galime didžiuotis valstybiniu požiūriu, kad Lietuvoje mes turime tokių sinagogų, kokių nerasime niekur kitur Europoje gal netgi, vėlgi yra toks žvilgsnis, taip norėtų sakyti, tiesiog toliau savo daržo, kai mes galime matyti to ypatingumą europiniame kontekste, ne tik savo lietuviškų miestelių perspektyvą. Per tą laikotarpį tikrai daug kas pasikeitė, sinagogos yra renovuojamos, restauruojamos ir panašu, kad jos yra svarbios ne tik keletų žmonių, kurie domisi, bet vis labiau ir labiau atkreipia dėmesį, kaip vertybę, mes jau pradedam juose matyti vertę. Tai yra nepakartojama, nes neatstatysi tokių dalykų jau, juos reikia tvarkyti iš esmės ir neleisti jiems, nes medis puvo greitai. Mūras dar gali laikyti ilgiau truputėlį, tai skauda širdį, tiesą pasakius, kad tai nyksta ir tikriausia kai kurioms ir nebus lemta būti išgelbėtoms, tai va, tai nu, čia kita dokumentizacija tada gali būti, tada kalbam apie 3D, ar ne, visokiausius sprendimus, ką galima dar padaryti, nes tas medžiagiškumas, bet tas buvimas fiziškai toj vietoj ir matant pastatus yra labai svarbus. Net žiūrint ar filmą, ar kažką tu gali labai išgyventi, pajusti, bet kai tu atsistoji vietoj, užuodi tą pievą, tą medį, ar ne, apie kurį mes dabar šnekam, ir dažą arba lako kvapą, nu, kažkaip labai tas galbūt liudija tau, gal padeda suvokti, kad galima ir bus, ir pavyks. Man pačiai, tiesą sakant, didesnis galbūt įspūdis liko iš to apleistumo, iš tų sinagogų, kuomet aš jas mačiau dar nerestauruotas, kaip būtų vat, paradoksalu, bet tai man atrodė didesnė tokia stipresnė patirtis. Ir gal, nu,
gal kažkurios iš jų ir, na, ir turi likti kaip tokie objektai, užkonservuoti objektai, kaip toks priminimas. Pirmąsyk apsilankius Pakruojo sinagogui, aš buvau sužavėta. Aš negalėjau patikėti, kad šitaip yra atrestauruota iki dekoro, iki plonybių, iki piešinukų, viskas atkurta. Žiauriai man patiko. Tikrai, net parašiau restauratoriam pagiras ir, nu, tikrai, sukėlė labai daug emocijų. Ir tai be to buvo pirmoji sinagoga medinė atrestauruota Lietuvoje. Viena iš tokių spūdingesnių, gal sakyčiau, buvo mano atminty Tirkšliai. Tai va ta Tirkšlių sinagoga, nu, nei tokia kaip eksponatas toj pievelėje. Ta pievelė taip gražiai nušienauta vietinių žmonių. Ir ta Tirkšlių sinagoga, nu, tokia visai kaip eksponatas stovi. Ir tas medis šalia jos palinkęs labai įspūdinga. Man jinai pati savaime jau nieko, atrodo, jai nereikia daugiau, kad tik jinai liktų va tokia, kaip yra. Negaliu nieko pasakyti apie tas, kurios paverstos buvo gyvenamaisiais namais, nes jau ten dar labiau pasikeitė, bet tos, kurios išliko kaip tokios, na, negyvenamos, tai visos jos yra labai įspūdingos. Na ir antroji galbūt labai man artima, tai yra Žiežmarių sinagoga, kadangi kaip tik šioje sinagogoje mūsų kūrybinė grupė, judvi ir aš, va, neseniai Kaišiadorių rajono savivaldybės užsakymu sukūrėme ekspoziciją. Pagrindinėje salėje tai ekspozicija apie Žiežmarių ir Kaišiadorių rajono žydų bendruomenę ir jos istoriją. Ir apie sinagogą, taip pat ir žydų tradicijas. O antrame aukšte, kuris dar šiuo metu nėra restauruotas, bet jis turėtų būti greit restauruotas, jame sukūrėme kaip tik šią temą, kokią mes kalbame dabar, ekspoziciją medinių sinagogų fenomeno Lietuvoje. Mes padėjom visas pastangas, kad sukurti ten labai emociškai paveikę sinagogos ekspoziciją apie istoriją ir apie žydų tradicijas. Tai turėtų palikti pėdsaką kiekvieno lankytojo sąmonėj, Ir kažkiek tai visgi padaryti įtakos tam suvokimui, kad tie žmonės visgi čia gyveno ir jie buvo sudarę didžiąją dalį šito miestelio gyventojų ir kuris buvo jų gimtoji vieta ir jų tėvų gimtoji vieta. Visa tai turėtų lankytojas suvokti.